Pasinerk į polisį, kelionės ir pramogas su noriu.lt. Laikykitės ten viešnios kėdėje. Šį vakarą sveikinuosi su socialinės apsaugos ir darbo ministre, be 2,5 minutės kandidate į prezidentus. Pasitikime plojimais. Monika Navickienė. Labas vakaras. Labas vakaras, prašau. Plojam. Plojimais. Ar žinot, ką aš čia dabar darau, man? Nežinau. Čia yra jūsų demokratijos šventė, plojimais išrenkami kandidatai. Bus demokratijos šventė. Oi, pati prisiprašėt. Pati prisiprašėt. Taip, ir kokie, papasakokit man apie savo demokratijos šventę. Ką norėtumėt sužinoti? Gerai, aš norėčiau sužinot, aš jums pasakysiu dialogą tarp žmogaus ir jūsų Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų oficialaus puslapio Facebook'e. Žmogus klausia. Ar siūsit Gabrielių į politikos senelių namus? TSLKD atsako, čia yra susirašinėjimas darbėje sponsors postas, dar pinigėlių įmetėt. Gabrieliaus sąraše nėra. Žmogus rašo, o toks geras buvo politikas. Net laivus darydavo iš kavinių. O dabar dėm depresiją ir net senelį nuliūdino, kad į prezidentus nekandidatuoja. TSLKD atsako, dėkojame, kad ne tik rūpinatės vyrų psichinė sveikata, bet ir diagnozuojate per Facebooką. Kaip visada puikiai. Gerai, tai kokia bus šią demokratijos šventė? Papasakokit, kaip gali būti demokratijos šventė, kai žinot, kad turėsite 2 mandatus Europarlamente ir juos gaus Kubilius ir Juknevičius? Kodėl 2? Gal 4? 4. Ir galima reitinguoti visą sąrašą, ateiti štai lapkričio 11 dieną, net nesant partijos narių ir reitinguoti mūsų partijos narių sąrašą. Labai smagi šventė, labai visus kviečiu nuo 16 metų. Net ne visus, tikrai ne visus. Tikrai ne visus, Monika, aš bandžiau prisiregistruoti. Ir nepaspaudėt varnelės ten tos vienos. Ten yra labai daug varnelių. Po to mane išmetė, ar jūs pritarėte LKD vertybėms? Tai labai geros vertybės. Aš pabandžiau pagalvoti, kad gal ne visai ten, kai daugumai pritariu, kai vienai nepritariu, pusiau taip, ir sako, tada išeini iš šiandien, išeini iš vakarėlio, viskas. Tai man demokratijos šventė turi būti arba 100% pritarėtas LKD, arba demokratijos šventė ne tau. Čia turbūt pritarti vertybėm, aš traktuočiau kaip pritarti pagrindiniai partijos linijai. Nebūtinai visiems partiečiam, nebūtinai visi konservatoriai turi būti labai faini. Čia būtų geras jūsų rinkimų šūkis. Nebūtinai visi konservatoriai turi būti labai faini. Ir turbūt nėra, bet jokioje partijoje nėra visi labai faini. O, yra tikrai partijų. Pavyzdžiui, regionų partijoje aš neturiu nei vieno nefaino žmogaus. Gerai, įsivaizduokim, kad jūs išreitinguoja, kas yra labai realu, turint omeny jūsų populiarumo partijoje. Nedaug dievė aplenkėt Kubilių. Čia jau visiškai jau įdomus dalykas. Ką darot? Aš reitinguosiu Kubilių 1 numeriu. Tai ką darau? Kandidatuoju. Bet jūs jau išrinko. Ar jūs važiuojat į Europos parlamentą? Važiuoju. Susidedat visus daiktus, paliekat katę namuose, paliekat šeimą namuose, taip sunkiai gautą katę ir važiuojat į Briuselį. Važiuoju. Vis tiek važiuojat? Važiuoju. Yra ką veikti Briuselį? Taip, nes pasižiūrėkit, ką jūs paliekat. Va, jūs paliekat. Oi, kokia čia dar mažytė. Taip, čia yra, noriu dar vieno. Neklystu, 2016 metai ir pasirodo reikėjo 5 metus tirpdyti vyro širdies ledą. Taip, bet gavom. 5 metus. Taip. Norėjom šuns labai. Bet tipo, kaip jis nerado? Ne, nusprendė, kad šuns tikrai nebus, nes nieks nevedžios. Bet suminkštėjo ant kačiuko. Bent jau ant kačiuko. O čia nebuvo sąlygos, kadangi čia vyko 16 metai, kad arba laimi prieš Paleckį ir tada bus namuose katė? Ne, nebuvo. Gerai, tai dabar pasižiūrėkim, aš kaip suprantu, kad katė apšilo kojas ir pradėjo rašyti politinius statementus. Nes cituoju šitą iššūkėlį ir Kysė, čia Kysė vardas. Taip, mes paprastai labai. Jo, tikrai nepervargot vardą galvodami. Kysė paprašė, kad leisčiau parašyti postą pasiunčiantį Mažeiką į Peru. Oi, kaip aš tada dar taip nemandagiai pasakiau, ne? Jo, nes principė jūs 20 metais... suverčiau kačiuką. Ministrė, jūs 20 metais išdresavot katę taip, kad ji pasiūstų ministrą, ką žiūrėt, slėpsiu to Peru, kad nahui pasiūstų ministrą. Taip yra. O ko tada Mažeika užkliuvo jums? Ir katę pakišot?
Aš jau dabar net nepamenu, bet turėjo labai įsiutinti. Nes mane išvesti iš kantrybės, reikia jau padaryti dalykų. Jau ką te pasakyti? Jau reikia padaryti dalykų. Nesimenu, koks buvo dalykas, bet jau turbūt buvo rimtas dalykas. Gerai, o tada gal primins hashtagas, kurį jūs panaudojat. Nes čia turbūt jūs vis dėlto rašėt, ne katė. Išlanko nebent ministrų į Pasturgalį. Tai čia turbūt medžioklės. Medžioklė kažkas buvo su medžioklė. Medžioklės dalykai nepritariu ten aš tiem visiems taikikliam. Labai gerai. Ir visokiem. Labai gerai, bet kas pagaliau bent jau Seime praeina, tai bent jau šitie ir visi, man labiausiai patinka stebėti medžiotojų raudas ir Pranckietį. Du dalykus man patinka. Aš galėčiau žiūrėti į Pranckietį, kuris... ten jau buvo argumentų visovė pasitelkta. Taip. Bet kaip gerai buvo, 20 metai, Monika, galėjot rašyti internetą, ką norit. Ir jautėt, kad pergalė artėja, o dabar jau taip sunkiau. Kodėl? Bet aš dabar galvoju, grįžkime gal šiek tiek į praeitį. Aš suprantu, kad jūs augote tokioje šeimoje, kad neišvengiamai turėjo tapti anksčiau ir vėliau konservatorių. Taip. Kodėl? Mano amžinatilsi tėtis buvo užkietėjęs krikdemas. Tas tikrasis. Tas tikrasis krikdemas. Manau, kad jei ne mano mama būtų tapęs kunigu. Jeigu ne jūsų mamas būtų... Okay. Manau. Buvo tikras krikdemas ir... o mama buvo visą gyvenimą konservatorė. Tai mūsų šeimoje už vieną partiją žmonės pradėjo balsuoti tik po partijų susijungimo. Nes visada būdavo skirtingi balsavimo pasirinkimai ir tada šeimoje stojo taika. Ir aš manyčiau, kad esu tas 2 sparnų inkarnacija. Tai jums dar visai pasisekė, nes jūsų šeimoje galėjo būti, pavyzdžiui, tėtis liberalas, mama demokratė ir būtumėt Pakso partijoje tik daina. Tai jeigu jau žinojau, kad jeigu jau stosiu į partiją, tai bus šita partija ir ne jokia kita. O tėtis dar buvo ir politinis kalinys tremtinys. Ne, tai čia visos kortos buvo sudėtos. Bet realiai, o kas buvo tas katalizatorius, kad jau įstojot į partiją? Labai buvo kubilius mušamas viešoje erdvėje tuo metu. Buvo premjeras ir pamenam, žinoma. Darė dalykus ir visi labai, populiarumas jo buvo labai žemai ir aš buvau pagimdžiusi savo jaunėlę dukrą. Ir kažkaip galvojau, kad neteisingas pasaulis. Kad kubilių muša visi. Reikia padėti, prisidėti prie tų, kuriais tikiu, nes turi žmogus spręsti problemas, turi valdyti krizes ir man tada buvo labai toks neteisybės jausmas ir nusprendžiau, kad reikia eiti ir prisidėti. Bet galvojau taip, kaip tokią pusiau užklasinę veiklą užeisiu. Panešiot kokių lanksinukų. Tai kitaip tariant, visi spardo už mokyklos vieną bičą, jūs prieinat jį palaikyti, bet ten už garažo pastovi. Aš galvoju, tiesiog nueisiu ir pasakysiu, aš čia noriu padėti, prisidėti, kažką padaryti ir pasilikau. Ir kaip jūs patys sakot, net nesupratau, kaip gavosi, kad pradėjau koordinuoti rinkimų kampaniją 12 metais. Čia yra visiškai konservatorių klasika. Nesupratom, kaip gavo. Čia galėtų būti jūsų šūkis visais klausimais. Tai... Nesupratom, kaip gavosi. Jie tiesiog pamatė, kad žmogus geba procesus vadybinti. Ir taip iki manęs atėjo pasiūlymas padirbėti su rinkimų kampanija. Ten nebuvo pati sėkmingiausia rinkimų kampanija. Mes laimėjome didžiuosiuose miestuose. Šitą galėsit, man atrodo, dar ilgus metus kartuoti. Tada atėjo 16 metai ir jūs gavot labai įdomų iššūkį. Dovanėlę. Tikrai dovanėlę. O jūs buvot prisidirbus, kad gavot naują Vilnią vienmandatę? Ne, nebuvau, bet ten buvo toks skaičiavimas ir mano, ir turbūt visų strategų, kad jauni kandidatai, pirmo karto tokie kandidatai, kurie išbėga į aikštelę, turi atidirbti. Eiti dirbti į nelaimimas vietas. Maždaug. Ir aš pati galvojau, ar čia man gal į kokius telšius važiuoti, nes aš esu iš telšių, bet maži vaikai ir visa kita, tai kas čia Vilniuje yra nelaimimo, tai yra nauja Vilnius. Taip. Taip ir gavos. Nes ten nuostabus kandidatai laimėdavo. Taip ir gavos. Ir tie metai, 16 metai buvo puikiai kompanija ten buvo susirinkus. Ten buvot jūs, ten buvo Algirdas Paleckis. Tai čia viskas aišku. Bet ten dar buvo Žydrūnas Savickas. Taip, jis ten tikrai buvo. Ten buvo Giedrius Surplys, kuris dainavo, mano vardas yra Giedrius, mano pavardė Surplys. Ir dar buvo toks Rišardas Burda, kuris dabar jau čia mano tokie asmeniniai dalykai ir Laisvės TV. Jis dabar Orlausko procese gina Giedrę Gorienę dėl šmeižto. Tai tikrai nuostabi kompanija. Ir
ar jūs pati tikėjotės, kad tada pateksit į antrą turą su... Aš pati tikėjausi, aš dažnai tikiu pačiais beviltiškiausiais dalykais, būna taip man, nes man patinka užsibrėsti kažkokį tai tokį tikslą ir aš pati tikėjau, bet mažai labai kas tikėjo. Visi sakė, kad čia yra jau raudona, jeigu apygardos yra žalia, geltona, raudona, pagal galimybę laimėti, tai manoji buvo raudona. Neturėjau daug savanorių pirmam ture. Taip, mes to prieisim prie antrą turą. Tai aš savo didžiausią pergalę, kaip jaunas, nežinomas kandidatas konservatorius, laikau pergalę išeinant į antrą turą. Ir nustumiant Žydrūną Savicką į trečią vietą. Ir mes ten vaikščiojom po visas trobas ir pirkės, ir daugiabučius, ir šunis lodėm, ir varė ten mane iš tų namų sykiais, kad nenoriu matyti čia jokių kandidatų, ypač konservatoriaus. Aš tada sakau, kodėl, kas dar pas tave buvo atėjęs į namus? Pakalbėti apie tai, kokia nauja Vilnia čia turėtų būti po rinkimų. Nieks neatėjo. Žodžiu, sutikau labai daug piktų žmonių, labai daug gerų žmonių, bet aš kažkaip galvoju, kad net tie patys pikčiausi, kur rodė man duris, kad eiktų šiek vis tiek nuėjo prie balsadėžės, prisiminė, kad aš ten buvau. Pala, buvo kažkokia mergička. Atklampojus, aš ten buvau pas jos. Šiaip labai įdomi apygarda, todėl kad ten yra irgi pjūvis toks kapitalus, ar ne? Yra apylinkės, kur jau visiškai ten, man atrodo, Pergalės ar dar kažkas. Ir tada yra tų naujakurių. Kalnėnai, Pavilnys. Kur ten nėra, ten jau dešiniesiams nėra, ten ką ten eiti jau. Bet jau ir ten, jau visur, bet daug dėmesio pirmam turė skyriau tai daliai žmonių, kurie gyvena būtent tose mums sunkiausiai laimimuose apygardose. Rezultatas ten nebuvo stulbinantis. Taip. Bet prasmė, man atrodo, vis tiek buvo ten vaikščioti. Ir tada antram turė turbūt nutinka geriausias dalykas. Jums, jūsų varžovų tampa ne ten koks nors Tomaševskininkas, ne darbo partijos, ten atstovas Uršul berods buvo, netgi ne Žydrūnas Savickas, o Algirdas Paleckis. Tiesiog dovana. Man tada taip netrodo. Labai didelė dovana. Tokia, sakyčiau, iššūkis, man pirmi rinkimai, tokie, kur aš einu už save, kampeinint, prašyti palaikymo ir aš čia gaunu žmogų, kur ten pradeda visokie rašyti portalai dalykus apie mane, kur aš gyvenime nebūčiau pagalvojus, kad gali kas nors sakyti, rašyti ir, ta prasme, tokie purvo pilimas, tokie keisti žmonės aplinkui atsirandantis ten, kai dalini lankstinukus vakare prie iki parduotuvės, kur klausia, tai ar ramiai mėgat naktį. Tada aš nebuvau labai rami, bet sakiau, o jūs? Vėlgi, norėčiau pasakyti, klasikinis klausimas konservatoriams pastaruoju metu. Ar jūs tikėjotės, kad toks bus furoras? Vienmandatai, kur iš tikrųjų niekada nebuvo niekam įdomi? Kai jau kokią antrą, trečią dieną po išėjimo į antrą turą, tada jau supratau, kad čia bus didelis dalykas. Mažiau priklausantis nuo mano asmeninės kažkokios charizmos, kurios tuo metu iš vis dar niekas nežinojo, nes niekas turbūt Navickienės apskritai nei pažinojo, nei žinojo dar tada. Ir taip, aš tada pajutau, kad už mane stovi labai daug tokios šviesos ir kad aš turiu tą ir atsakomybę labai didelę, kad jie už mane stovi ne dėl to, kad jie atrodo. Ėjo, darė door to door, ta prasme, žmogus, kuris, ten net kurį laiką abejodavo, ar jis gali eiti balsuoti kaip žurnalistas, nes jam čia... Bet jisai darė door to door. Taip, ten buvo tikrai didžiulė kampanija, aš jaučiau labai didelę atsakomybę, tikrai, nes kai tokia minė žmonių ir toks kandidatas, kurį tikrai mažiausiai norėčiau matyti Seime, kad padaryčiau viską, ką galiu, kad laimėčiau jau tada tikrai ėjom su trigubų pajėgumu, su visais savanoriais, su visų telkimu, kokį tik tai galėjom padaryti naujoje Vilniuje. Ir šita kampanija tokia turbūt buvo gyvenimo kampanija visgi. Buvo išleistas toks ten didžiulių tiražų, man atrodo, pakankamai toks laikraštis, Paleckio teisybė, rusų kalba, kur visiems buvo išdalinta. Ir ten buvo tam laikraštį iš esmės pasakojama, kad abu kandidatai yra pasilikit namie. Pasilikit namie. Taip buvo. Jūs išleidote šitą laikraštį? Ne, žinokit, neleidau šito laikraščio, bet tai buvo toks ten ir aš buvau išminėta, ir prelegentas. Ir tiesiog tas laikraštis sakė kai kuriems žmonėms, kad geriau jūs pasilikit namuose. Ar žinot, kas leido? Negaliu atsakyti šitą klausimą. Aš irgi nežinau.
Grįžkim prie šiek tiek ankstesnių dalykų. Monika, prieš perėdami prie, tarkim, jau laimėtų rinkimų nacionalinę prasme. Bet aš kaip suprantu, kad nepaisant viso partiškumo, na, arba gal dar anksčiau, aišku, iki tol, jūsų karjeros pasirinkimas buvo tolimas nuo politikos. Jūs kažkaip labai keistai pasirinkot, ką nori studijuoti. Taip. Kaip? Keistai. Kiek keistai? Nuo 1 iki 10? Nu, 10. Bet čia viskas buvo tiesiog tokia iliustracija, kad mano gyvenime beveik visi dalykai įvyksta atsitiktinai. Nu, taip tiesiog atsitinka. Aš labai esu, nedarykit taip, tikrai planuokit visi savo karjerą ir žinokit, ko norit. Aš visada labai žaviuosi tokiais žmonėmis, bet man niekada nepavykdavo. Jūs katės norėjot 4 metus, planavot 4 metus. Pavyko. Ir pavyko. Jo. Čia bet vienintelis turbūt dalykas toks planuotas buvo, ne? Taip, nu, turbūt keletas gal pavyko suplanuoti, bet dažnai tai, ko čia jau sužinau, kad labai noriu, dažniausiai nepavyko. Okay. Tai... Pasirinkimas specialybės buvo toks, kad aš užpildžiau prašymą į universitetą ne pagal prioritetus, o pagal alfabetą. Čia specialiai taip? Per klaidą? Gerai, aš tada turiu paklausti, o jūs kaip pildėt prašymą į partiją? Aš labiausiai norėjau įstoti į žurnalistiką ir jinai, kaip suprantat, mano prašymo formai buvo... Ž. Taip. Ir filosofija gavosi dalykas, kuris buvo pirmas. Aha. Tai praėjau, įstojau. Tai jūs stojate į filosofiją, nenorėdamas stoti į filosofiją? Aš tiesiog neplanavau to. Bet noriu iš karto pasakyti, kad 2 metais studijų, aš supratau, tai yra geriausias dalykas, kuris man gyvenime atsitiko. Tai yra nuostabiausios studijos ir jos buvo tokios stiprios, visi mano profesoriai padarė tokią įtaką man, kad aš manau, kad tai buvo stipriausias dalykas, ką aš galėjau gauti. Atsitiktinai taip išėjo, bet aš buvau laimingiausias žmogus, kad studijavau šitą dalyką. Tai gal Monika ir su partija taip buvo? Ne. Kad jūs norėjote stoti į LSDP ir suklydot ir tik po to supratot, kad tapot laimingiausias žmogus. Bet šito dalyko tai jau gyvenime nesumaišyčiau. Kas iš filosofų padaro jums didžiausią įspūdį? Šiaip aš turiu menį, kad turit... Jeigu kalbant apie mano, pavyzdžiui, magistro studijas, filosofijas, kur aš bandžiau dar magistrą vienu metu mokytis ir mokesčių administravimą ir filosofiją. Mes tuoj pakalbėsim apie tai ir aš, kaip suprantu, kažkada atėjo supratimas, kad iš filosofijos... kad man sakė tėvai, kad reikia amato mokytis. Tėvai sakė. Taip. Puiku. Bet viskas pačioj pabaigoje gavosi gerai. Taip, jūs ministrė, darbą turit. Bet kuriuo atveju mokesčius moku skaičiuoti. Mokesčius mokat. Jo, tai buvo labai nuostabus. Buvo visi, kas man dėstė magistro pirmame semestre, buvo profesoriai. Nebuvo ne vieno docento. Bet aš kalbu apie filosofus, ne apie dėstytojus, apie filosofus. Oi, tai čia didžiuosius. Oi, čia labai ilga kalba. Nu, sėkit, 1-2 galite. Prasme, čia yra. Dabar labai grįžau prie visokių skaitimų Nyčės. Tai nieko gero nežada, jeigu jau reikia grįžti. Bet aš mėgstu labai pasimti knygą tiesiog iš lentynos ir tokią kaip stalo knygą turėti ir vat ją tiesiog skaityti. Šiaip tikrai daug filosofų, kurie man daro įspūdį, gali būti labai skirtingi. Tai... Aš mėgstu šiaip filosofinę literatūrą. Profesorius Jokubaitis sakė, kad žmogui, kas lieka po filosofijos studijų visada, tai, kad tu sustoji prie knygų lentynos, kur yra filosofijos knygos, ir jis buvo teisus. Ir tu sustoji ilgam. Ja, ir jis buvo teisus. Na gerai, tai Monika, teks truputėlį pažaisti tokį lengvą žaidimą. Aš jums pasakysiu žinomų 2 filosofų citatas. Jums reikia pasakyti, kuri yra kuri. Tai tie 2 žinomi filosofai, tikrai labai žinomi, tai yra Immanuelis Kantas ir Remigijus Žemaitaitis. Lazda turi, čia yra tikslios citatos, čia yra nesukurtos, jos yra tikslios citatos, pats ieškojau, savom rankom atrinkau. Lazda turi 2 galus, agresija gimdo agresiją. Kantas ir Žemaitaitis. Žemaitaitis. Teisingai. Toliau nuo realybės arčiau beprotybės. Kantas ir Žemaitaitis. Žemaitaitis. Taip, Žemaitaitis, puikiai jūs šitą filosofiją puikiai žinot. Teisingumas turi nugalėti, net jei dėl to turėtų žūti visi pasaulio niekšai. Nu, Kantas. Kantas, teisingai, iš 3-3.
Dailioji lytis turi lygiai tiek pat proto kaip ir vyriškoji, tik jos protas yra dailus, o mūsų gilus. Kantas. Taip, kaip bebūtų keista. Kantas. Na gerai. Ką aš galiu žinoti? Ką turiu aš padaryti? Ko galiu tikėtis? Žemaitaitis. Kantas. Va, pirma klaida. Na ir paskutinis. Kas antisemitas? Aš antisemitas. Ne Kantas. Ne Kantas, tikrai. Monika, studijos buvo linksmos ar filosofiškos? Įvairios. Įvairios ar tokios. Bet jūs buvote rimta studentė? Ar tokia truputėlį? Pradžiai turbūt buvau mažiau rimta studentė, bet po to man tiesiog labai pasidarė įdomu, nuoširdžiai įdomu ir aš labai daug laiko praleisdavau domėdamas dalykais. Mano buvo nuostabus visi grupiokai, dabar visi turbūt yra kokie nors ten mokslų daktarai ir profesoriai. Labai stiprus kursas buvo ir yra, ir tie žmonės yra veikiantis akademiniai plotmėj, visada juos seku, followinu, labai didžiuojas. Bet po to jūs nuėjote į mokesčių administravimą ir į verslą. Taip. Nes reikia turėti kažkaip amato. Bet čia irgi nebūtinai pats geriausias pavyzdys, bet taip, tada buvo tokios diskusijos šeimoje su tėvais, kad visgi antra profesija turi būti profesija, jau tokia duonai. Tuo, kas gavos. Šiaip mano tėvai ir mano sesė yra medikai. Visi. Žodžiu, visiškai į visas pusės. Ne, bet jeigu tu ateini ir nepataikai užsirašyti, į kur tu nori stoti, tai tikrai jau nieko nepadarysi. Bet viskas išeina į gerą. Viskas išeina. Man patinka jūsų optimizmas, aišku. Įdomus vienas iš jūsų darbų buvo, kai jūs pabandėt sovietinę sanatoriją paversti moderniu poilsio centru. Jūs spa dirbot. Kaip tai sekėsi? Buvo labai įdomu. Čia kurie metai maždaug? Nu, bet nežinau, aš labai net nepamenu gerai kalendoriškai tų visų savo... Nu, plius minus. 9, gal kokie 10, gal 9 labiau. Taip, tai Spa Vilnius sanatorija, kuri buvo tokia tikrai postsovietinė tuo metu, kol į ją neinvestavo verslininkas mane pakvietęs dirbti drauge. Ir ten reikėjo keisti viską. Nuo išorės iki darbuotojų požiūrio į žmogų, į klientą, į tai, kaip mes galime apskritai propaguoti sveiką gyvenimo būdą. Ir visas tas konversija vyko akyse. Ten aš gal tris skirtingas pakeičiau pareigybės per keletą metų. Ir taip pat dirbau tokiam europiniam projekte, kuris buvo nukreiptas į darbuotojų kvalifikacijos kėlimą, būtent paslaugų sektoriuje dirbančių žmonių. Ir tas pokytis, jisai labai stiprus buvo per tą laiką. Tu galėjai pastebėti, kaip kinta visas ir paslaugų kokybė, ir žmonių požiūris, ir tai, kad jie gali mokytis, ir jie už tai yra dėkingi, jie patys džiaugiasi, kad jie gali kažką naujo išmokti. Tai ta paslaugų kokybė, požiūris į darbuotoją ir apskritai į klientą, į žmogų, visa tai buvo man labai įdomi ir gera mokykla. Kai transformacija vyksta versle, apskritai labai įdomu būna. Nebūtinai ten turi būti viskas 100% sėkminga, bet pati transformacija yra labai įdomi. Bet prieš tai aš irgi labai fainam versle. Kokiam? Kur turėjo 16 smartukų su vyru? Kai aš tai sužinojau, man tai skambėjo kaip šunų veislynas. Žinot, mes čia turim 16 smartukų. Taip, labai geras buvo. Bet čia ne šunų veislynas. Ne, čia buvo toks projektas, kur mes įsigijom tos 16 smartų, pardavinėjom reklamos projektus ant jo. Ir nuomodavom po 16, man atrodo, po 16 eurų parai. Eurų ar litų? Litų parai. 16 litų parai. Taip. Ir smartukai visą laiką važiuodavo, buvo gyvos eilės žmonių, kurie nori juos įsinuomoti. Tai mes neuždirbdavom ant nuomos, bet uždirbdavom ant reklamos projektų. Turėjom labai fainą projektą Nidoj ir ten išvažiavo vasarai smartai. Man atrodo, Omnia ID, ten buvo kortelės reklama. Ir labai gerai pamenu, kaip ėjau pardavinėti šito projekto etiketą, kurioje tuo metu dirbo Vytautas Kernagis. Po to vis tiek visi ir po to, kai jau visi suėjo, visi sako, bandau įsirašyti mano telefono numerį, užsirašo į telefoną ir ten įvesta Monika Smart. Tai iki šiol aš savo kolegos telefone iki šiol aš esu. Kai jūs kandidatuosit į prezidentus, šitą tikrai reikės prisiminti, nes man čia jau visa kampanija dėliojasi. Monika Smart. Jie turint omeny, kiek yra Monikų, kurios jūs palaikytų. Tai yra Monika Liu, ir Monika Marija, ir Monik, ir Monikazė. Čia ta prasme, čia toks. Ir Monikas. Tiksliai. Taip, čia yra visiška kampanija sudėliota. Visa jau, man atrodo, pusė jau žmonių būtų jūsų. Gerai, bet kai atėjo 20 metai ir
nu, jūs kėdę tą taip švelniai čiupinėjot ministrės jau nuo 16 metų, jūs buvot, man atrodo, šešėlinė ministrė, ar ne? O kai jau gavot pasiūlymą, šeima labai apsidžiaugė, kad einate į ministrus, į tokius ministrus. Ar apsidžiaugiai, Patricija? Turime šeimos narių. Ką sakė? Palaikė. Tikėjo ir palaikė, kad galiu imtis ir turiu imtis tos atsakomybės. Ar galit pripažinti, kad esat, Monika, nuobodžiausias socmino ministrė? Oi, nu nežinau, čia yra ir socmino žmonių, man atrodo. Aš nesijaučiu, kad jiems su manim yra nuobodu. Taip gal. Aha, šitai. Tikrai ne, sako socminas. Ne, nu tai ką jau sakysi, kai ministrė nuo scenos sako, ar jums su manim nuobodu? Ne, ministrė. Mums su jumis karnavalas kiekvieną dieną. Gerai, bet tada žiūrėkit, aš argumentais. Ar jūs klupojote ant kapo pas ką nors, būdama ministrė? Ne. Tai -1. Nes turėjo ministrą, kuris klupojo. Ar jūs surengėt pusryčius jaunimui, kurių metu aiškinot, kiek žingsnių nueina ministrė? Ne. O tai darė Pabedinskinė. -2. Ar jūs gražinot visiems pensijas? Pakėliau visiems. Bet ar gražinot? Stipriausiai per nepriklausomybės laikotarpį. Nu, už Vilijas labiau pakėlė? Taip. Aš noriu pasakyti, taip. Negali būti. Šita vyriausybė kėlė pensijas stipriausiai per nepriklausomybės laikotarpį. Nu, taip, žinokit. Vilija kažkaip kitaip sako. Nu, tai dabar ar kuo man tikėti? Ar Monika Smart, ar Vilija Blind? Nežinau. Nu ir tada ar išmokot klasot ataskaitas, kaip buvęs ministras, nuėjęs į tarybą? Kuris? Jūsiškis. Donatas. Jankauskų Donatas. Gerai. Tai va, tai 1-3 apie tą nuobodų. Gerai, o jeigu šiek tiek rimčiau. Išsilaikėt, kas jau yra šiaip pasiekimas, nes ne visiems tai pavyksta. Ir turbūt išsilaikysit, spėjau, kad nebent Monika Smart įsijungs kažką tokio naujo režimą. Ar jaučiatės padarius bent didžiąją dalį to, su kuo jūs atėjo 20 metais? Aš suprantu, kad dar yra likęs, metai, bet mes jau turbūt suprantam, kad čia bus tie turbūt mažiausiai metai darbams, daugiausiai rinkimai, 3 rinkimai ant nosies ir panašiai. Jaučiuosi taip. Jaučiuosi padarius didžiąją daugumą dalykų, kuriuos užsiplanavom ir vyriausybės programoje, ir su komanda, ir net šiek tiek keletą žingsnių, gal daugiau, nes veikimas buvo kriziniam tikrai sąlygom, nuo COVID antros bangos iki nelegalios migracijos ir tada tos visos žiaurios karo realybės, kokioje dabar esam. Tai krizių valdymo dalis buvo labai didelė, ta prasme, veikime kasdienėme šitos vyriausybės, įskaitant ir socminą. Taip. Bet nepaisant to, kai teikiame vyriausybės ataskaitą, 95% darbų yra padarytų, tą, ką mes suplanavom padaryti. Yra keli, kuriuos galbūt norėčiau arba būčiau norėjusi įspręsti daugiau, bet tiek užimtumo reforma, tiek pensijų reforma, tiek labai man svarbi negalios reforma, kuri buvo priimta. Ir pavyksta tuos dalykus priimti ne tik valdančiosios daugumos balsais, kas dar yra labai svarbu, nes mano tikslas yra... Toks keistas, net kartais sutarimas atrodo, kad opozicija lyg ir švelniau galbūt, jeigu taip galima pasakyti, aš labai stengiuosi kalbėtis su tais žmonėm, visais, kurie dabar yra opozicijoje ir su visom frakcijom dėl visų pagrindinių reformų, kurias mes nešam. Nes reformas tokios yra tikrai esminės. Ar negalios reforma, ar užimtumo reforma, ar socialinių paslaugų reforma, kuri dabar yra komitete, daug skirtingų nuomonių. Tai jos yra esminės ir aš galvoju, kad net jeigu aš nesulaukiu pritarimo balsavimo metu iš opozicijos, aš galvoju, kad jeigu bus kita valdančioji dauguma po 4 metų, dabar jau po mažiau metų, jie neatsukinės visko jų čia atgal, nes, man atrodo, mūsų visas viešasis sektorius yra labai pavargęs nuo šito amžino grįžimo prie kažkokių naujų dviračių, naujų reformų, naujų išradimų, kurie jau yra padaryti, užkoduoti teisingai, šiaip kryptis užkoduota, tai kad mes bent jau dėl krypties susitartumėm. Nes tas visas grįžinėjimas atgal, man atrodo, mūsų valstybės raidos prasme mums duoda tik minusą, neduoda jokio pliuso. Tai taip aš džiaugiuosi, kad draugė su komanda, kuri yra stipri ir labai įvairi,
mums yra pavykę padaryti didelę dalį dalykų, dėl kurių mes čia susirinkom. Bet dar nemažai ką ir padarysim. Monika, dar vienas trumpas kvizas. 2 citatos bus ir jums reikia pasakyti, kas tai pasakė. Ar Monika Navickienė, ar Vilija Blinkevičiūtė? Ne. Kodėl ne? Tai jau dabar būsi ten, ką nors Nieko, tai čia citatos, ką kalbėti ir viskas. Tai gerai, viena citata yra tokia. Tai kas tai pasakė? Pirma citata. Šita valdžia įsisukusi į asmeninių kovų ir partinių interesų tenkinimo sūkurį nuvylė Lietuvos žmonės. Iki kadencijos pabaigos liko beveik metai, todėl tikėtina, kad esminių reformų nematysime. Prasidėję streikai, piketai, akcijos nepasiekė valdančiųjų akiračio. Didžiulis žmonių kiekis lieka nepastebėtas. Čia yra viena citata, dabar išgirskit kitą ir tada jau apsispręs. Šita valdžia jau 3 metus tęsia nesibaigiančias reformas, kurių nesupranta nei pati, nei gyventojai. Ji pamiršo svarbiausius žmonėms klausimus ir daugybė žmonių lieka neišgirsti. Mokytojų streikai rodo, kad valdantiesiems trūksta dialogo ir tarimosi. O kiek žmonių lieka užribėje? Antra turėtų būti mano. Antra. O pirma Vilijos. Te. Nu ne. Ne, negali būti. Pas jūs netai parašyta. Taip, aišku. Viskas tai parašyta. Čia 20 tų metų audringi straipsniai. Čia mokytojų streikai buvo... Mokytojų streikai ir mokytojų streikai. Mokytojų streikai ir mokytojų streikai, taip. Nu, bet žinom tą žinomą jau nuotraukėlę, kuri keliauja po visą internetą, mokytojai mes su jumis, kur visi konservatoriai yra su plakatėliais. Čia yra 18 metų pabaiga. Frazės identiškos. Tai čia buvo tas turbūt... Kiek buvo tas suvokimas, kad vienas dalykas yra opozicijoje esant rašyti audringus manifestus apie nežmonišką skurdo lygį, kuris vis kyla. Ir kitas dalykas, kad ateini, pradedi dirbti, darai viską, kaip galvoja esant geriausia, o manifestus jau rašo kiti. Yra to šiek tiek. Aplinkybės, aišku, dabar yra skirtingos ir dėl mokytojų streikų tada nebuvo dar jokio nacionalinio susitarimo, apskritai nebuvo nieko, buvo daug nežinomybės pačiai profesijai, dabar yra nacionalinis ir aš manau, kad tai yra pasiekimas didžiulis, tai, kad mes jį turim. Bet aš pati tikrai esu išmokusi savo pamokas. Ir kai buvau socialinių reikalų komitete opozicijoje, buvo keletas aspektų, dėl kurių aš kritikavau ministrą, taip sakyčiau, kritikavau. Bet kai tapau pati ministrė, aš supratau, kad būčiau darius tą patį. Bet tada, kai aš kritikavau, aš negalvojau, kad aš elgiuosi kažkaip neteisingai. Man nuoširdžiai atrodė, kad tai yra neteisinga ir taip neturi būti. Ir tai nebuvo dideli dalykai, tai buvo smulkus dalykai, bet jie labai nuoširdžiai pasikeitė, kai tu supranti, kaip veikia sistema geriau, negu tik tai gaudamas vienos ar kitos socialinės grupės skundą kaip opozicijos narys. Bet tai yra labai, šitas pareiškimas, aš sakyčiau, mane nustebino, labai retas politikui pareiškimas, ką jūs dabar pasakėte. Bet tai yra klaidos, kurias tu išmoksti. Man tai atrodo, net ne klaidos, aš galvoju, kad tai yra branda ir augimas tavo kaip politiko. Ir dabar, jeigu aš jau būsiu opozicijoje, aš visiškai kitaip suprasiu, kaip veikia visi mechanizmai ir dalykai ir nesakau, kad nekritikuosiu žmonių, nes nervai trūksta, kaip matot, kaip suprantat ir man. Ir kačiukas prirašo į... Kačiukas yra pasiruošęs, ar ne grįžti į areną. Kartais reikia tą tokį daryti pratimą kvėpavimo, kad nerašy nieko. Bet taip, tai yra politiko ir augimas tam tikras suprasti, kad tu galėjai būti ir neteisus, bet ne tai, kad specialiai, nes ten reikėjo užaštrinti kažkokią emociją, visus išvadinti ten nesuprantančiais tikrųjų žmonių lūkesčių, tos dramos aspekto šiek tiek, bet todėl, kad tau tikrai tada taip atrodė. Ir tai nebuvo teisinga. Kalbant apie prezidento rinkimus, jūs minėjot, kad jau turit priėmusi sprendimą, turėjote tokį pliusų minusų lentą namie, aš kaip suprantu, ten pliusus minusus dėl. Tada atėjo Katė ir viską sugriovė. Tiksliau, atėjo Ingrida Šimonytė ir viską nuvertė, tą jūsų lentą ištaškė. Jūs nustebino Ingridos apsisprendimas? Aš laukiau tokio apsisprendimo. Man jisai buvo lauktas apsisprendimas, nes aš manau, kad jinai yra stipriausias centro dešinės kandidatas, kuris gali šiuo metu geriausiai pasirodyti šiuose rinkimuose. Tai aš to sprendimo laukiau, bet niekaip nei įkalbinėjau, nei dariau kažkokius veiksmus, ar ten kažkokiuose dalyvavau pokalbėse. Tiesiog tikrai norėjau, kad jinai priimtų sprendimą pati, o jinai yra plius toks žmogus,
kuris ir nekrauna kitiems žmonėms savo apsisprendimo naštos. Tikrai nekrovė labai ilgai, tiesiog ištransliavo Facebook'e ir visus pasiuntė. Ir jinai priėmė tą sprendimą pati, aš tuo sprendimu džiaugiuosi asmeniškai ir galvoju, kad tai yra stipriausias kandidatas, kuris bus šiuose rinkimuose. Jūs kelis esat pasakius savo įžvalgas apie būsimus prezidento rinkimus, tai aš tik norėčiau dar irgi, pavyzdžiui, jūsų patikslinti. Ar jūs galvojat, kad, kokia jūsų nuomonė tiksliau, jeigu centro dešinė turės 3 kandidatus, kas yra pakankamai realu, girdint, ką kalba partijos, tai yra Ingrida Šimonytė, Liberalų sąjūdžio kandidatas arba kandidatė ir Laisvės partija. Ar tai yra labai didelis skirtis, kad apskritai centro dešinė gali, didelė rizika tiksliau, kad gali neturėti savo kandidatą? Bet pažiūrėkit, kas yra kitoj pusėje per fragmentaciją. Kitoj pusėje yra nuostabų žmonės, jau turime mes. Aš bandau suskaičiuoti, kiek ten bus kiek tas pats rinkėjas, į kurį jie visi taikys, turės pasirinkimo, tai, centro dešinė turės daug kartų mažiau. Ir vieną labai stiprų. Taip, daug kartų mažiau ir nelabai stiprų. Ok, irgi esate dar pasakius, kad Nausėda yra toks apie nieką, kas yra tiesa, ir netgi gali nepatekti į antrą turą, kas yra, čia jūsų nuomonė, čia kažkas taip abiškai ploja. Tai, kad Nausėda apie nieką mes jau 3 metus kalbam šitoje laidoje, čia nėra kažkokia tai naujiena. Bet dabar iš 3 kombinacijų antrame ture, kaip jūs galvojat, kuri yra realiausia? Dabar, šiam gyvenimo momentui, ar ne? Nausėda versus Šimonytė, Nausėda versus Vėgėlė, ar Šimonytė versus Vėgėlė? Pirmas turbūt. Vis dėlto pirmas. Vis dėlto pirmas. Bet ir kas tada, mačas revanšas? Anksti turbūt yra taip jau galutinį dalyką prognozuoti. Aš dar turiu tokią savybę vieną, kad nepaisant visų reitingų, kurie čia pasirodo ir būna prognozuojami vieni ir kiti, aš kažkodėl galvoju, kad dabartinė būsena mūsų valstybės ir apskritai visas tas ir karas, ir daug tokio neapibrėžtumo, žmonėse daug tokio nerimo yra ir jie kels savo klausimą, kas aš norėčiau, kad atstovautų mane, jeigu bus diena X. Ir sprendimą priims galutiniu momentu, kai jau eis prie balsadėžės. Tai tas visas tokios dėlionės, ką mes čia projektuojam, ten tos reitingus dėliojam, čia vienas ar kitas dalykas, bet kai jau tau reikės apsispręsti, ar tu tikrai nori, kad šitas žmogus būtų tas, kuris turės priiminėti svarbiausią galbūt sprendimą lemianti tavo valstybės visas galimybės ir apsiginti, ir išgyventi, ir išlikti, ir apskritai brėžti kryptį tą tokią vakarietišką, demokratišką, ar tu tikrai rinksiesi tą, ką tu pasakėjai apklausoji, kad rinksies. Čia matau toksai jau neurolingvistinis programavimas. Aš tiesiog... Ar tikrai? Užduosite, ar tikrai? Užgitaną, ar tikrai? Įdomi bus kampanija. Bus įdomi kampanija. O tai tikrai labai, ko tai kampanijų tai laukiam čia mes kaip gervės giedros. Monika, jūs mokate žemaitiškai, ne? Aišku. Aišku. Aš iš karto persijungu, kad įvažiau į... Gerai. Į savo teritoriją. Tai tada į savo teritoriją. Ką nors tokio, pavyzdžiui, kokia jūsų nuomonė žemaitiška patarlė ar priežodis tiktų, ar posakis toks liaudiškas, labiausiai tiktų artėjantiems šitam rinkimų sezonui? Ko nežinau, bus toks biški jovals. Jovals. Man atrodo, biški bus toks jovals, bet šveisa nugalės Tomsą. Šveisa nugalės Tomsą. Šviesa nugalės Tamsą. Taip, supratau, viskas gerai labai. Na, Monika, ačiū už skirtą laiką. Tikrai bus labai įdomu stebėti, kiek kartų jūs vėl bandysite įsišauti savo į koją. Gal išvengsit šitą? Jūs plačiaja. Nes manau, kad tikiuosi, kad mes sudėsim ginklus ir to nedarysim. Padėk pistoletą. Padėk, aš tavęs labai prašau, padėk pistoletą ir eik su špaga į rinkimų kampaniją. Aš užbaigti norėčiau to, kad man atrodo, kad partijos yra labai svarbus dalykas. Stiprios politinės partijos. Nesvarbu, kokią be pasirinksit, bet balsuokit už partijas, o ne nepartinius kandidatus. Geriausia, aišku, už konservatorius. Toks ir mūsų pokalbio devizas. Ačiū Monika ir vėl, jeigu kalbėjom šiek tiek apie buvusį darbą, tai mūsų draugai nori padovanoti irgi poilsio šiek tiek, kol dar yra laikas sau, taip jie vadina šitą dovaną ir mes su malonumu įteikiam ją. Ačiū už smagų vakarą. Ačiū. Andriu. Monika Navickienė, su jumis buvo.
Ačiū, kad žiūrėjot iki pabaigos, iki pačios pabaigos. Prisijunkite prie mūsų Contribui prenumeratorių, paremkite Laisvės televiziją, suteikit mums šansų kurti daugiau tokių fainų laidų.